Sveiki gyvi visi. Mano vardas Vidas Pinkevičius. Aš esu Vilniaus universiteto vargonininkas ir man labai malonu atvažiuoti čia pas jūs į tokį nuostabų miestelį, Vabalninką, ir pademonstruoti tikrai ypatingus vargonus ir supažininti jūs su nuostabia vargonų istorija ir mechanika. Nes vargonai vadinami muzikos instrumentų karaliumi. Tai čia bus kaip muzikos pamoka, bet ne tik. Čia bus ir istorijos pamoka, ir muzikos pamoka, ir meno pamoka, ir dar visokiausių pamokų padarysime tuo pačiu metu. Taigi, ką mes čia matome? Mes už mano nugaros matome Juozapo Radavičiaus, vieno garsiausio, turbūt pačio garsiausio 19 amžiaus Lietuvos vargonų meistro vargonus iš 19 amžiaus. Ir jis, šitas instrumentas ypatingas tuo, kad ant šitų vargonų grojo pats Juozas Naujalis. Ar žinot, kas buvo Juozas Naujalis, vaikai? Vargonininkas, chorvedys, jį mūsų visos chorinės muzikinės kultūros tėvas. Mes be jo neturėtumėm jokių dainų švenčių, ko gero. Taip. Jokių giesmių, pulkim ant kelių, čia gal ne jo, bet pavyzdžiui, Jėzau pas mane ateik, turbūt irgi žinote, ir visas kitas giesmės, dar ir šiandien mes giedame. Taip, mes jiems turim būti labai dėkingi. Ir jis vat vienerius metus, nuo 1890 iki 1991 metų, šitais vargonais grojo. Tai buvo labai įdomus turbūt epizodas jo gyvenime. Nes šitie vargonai turi tris klaviatūras, kaip matome, tris manualus mes vadiname. Ir labai labai sudėtingas instrumentas. Ta, ką matome mes čia išorėje, tai yra tik tais ledkalnio viršūnė. Žinot, kaip yra ledkalnio viršūnė virš vandenyno? Yra tik tais kiek? Šeštadalis turbūt viso gigantiško aisbergo ledkalnio. O po vandeniu slepiasi 5/6 viso paslaptingo kalno. Taip ir čia, už mano nugaros yra didžiulis vargonų fabrikas. Ir galima pakalbėti, mūsų kelionę po paslaptingą ir kerinti vargonų pasaulį pradėti apie tai, kaip vargonai iš viso atsirado. Taip. Vargonai atsirado senovės Graikijoje prieš daugiau negu 2000 metų. Tai buvo toks laikmetis, kai vargonai grojavo ne bažnyčiose, net ne šventyklose, nes nebuvo jokių krikščioniškų bažnyčių tuo metu. Buvo cirko arenos, amfiteatrai, žinot, kaip cirkas. Tokios amfiteatrai, kaip jūs dabar sėdite laiptais tokiais, taip ten irgi žmonės vis aukščiau sėdėdavo. Ir sėdėdavo ir stebėdavo visokias vaidinimus, komedijas, dramas ir netgi kartais kautynės. Ypatingai vėliau po Graikijos, kai buvo senovės Roma, tenais būdavo gladiatorių kautynės. Gladiatoriai, žinot, kas tokie? Tokie šaunus vyrukai, dažnai vergai, krikščionis kartais, jie kaudavosi su kuo? Su laukiniais žvėrimis, liūtais, su vieni su kitais turbūt, o visi jūs ir mes visi žiūrovai plodavom ir rėkdavom daugiau kraujo. Tai buvo tokie laikai, kai žmonės norėdavo duonos ir žaidimų. Tai įdomu, kad vargonai tais laikais prasidėjo ne kaip religinis kažkoks simbolis, bet kaip pasilinksminimų simbolis, kaip instrumentas toks. Ir senovės Graikijoje tais laikais, prieš 2000 metų maždaug, juos pastatė, pirmą kartą išrado inžinierius toksai, jo vardas buvo Ktezibijus, labai keistas vardas. Ar girdėjot Lietuvoje tokį vardą? Ktezibijus. Linksit, koks tavo vardas? Panašus, Ktezibijus, Ovidijus, tik tais, matot, Ktezibijus graikiškas vardas, o Ovidijus lotyniškas, taip, čia toks kilmingas, labai gerai. Kiek tu metų, Ovidijau? Žinai ką, aš spėjau, kad tuo metu Ktezibijui irgi buvo apie 16 metų ir jis labai mėgo konstruoti kažką su vandeniu, kažką su hidraulika, žinot, tą terminą, hidraulinius dalykus. Jisai buvo pirmasis inžinierius
Ktezibijus, ne Ovidijus, kuris sukonstravo pirmąją pompą, vandeninę pompą. Iki šių dienų va, tas mechanizmas žinomas. Ir jis čia buvo pirmasis išradėjęs šito. Taip? Įdomu po to, kad su to vandeniu jisai nesustojo eksperimentuoti. Ir Ktezibijus vėliau sukonstravo vandeninius vargonus. Kaip jie taip atrodo, kaip jas taip skamba. Pasirodo, ten yra, vat kaip ir čia, metalinės vamzdžių eilės, viena arba kelios, bet vietoj vargonų plaučių, dar vadinama dumplėmis, ten yra ir iš instrumentų šonų dvi tokios vandens statinės. Viena iš vieno šono ir kita iš kito šono. Ir tos vandens statinės, jos reikalingos tam, kad palaikytų oro spaudimą vamzdžiuose. Taip? Nes be spaudimo vamzdis neskambėtų. Nu, pavyzdžiui, įsivaizduokit dudelę. Aš papūščiau į kokią nors dudelę, jeigu nebūtų pūtimo, taip, iš mano plaučių. Tai tada tas vamzdelis ir neskambėtų. Tas pats yra su bet kokiais vargonais. Nes bet kokiems vargonams reikia trijų dalių. Tik trijų. Nors čia didžiulis technikos ir mechanikos stebuklas vargonai. Tačiau reikia jiems tik trijų dalių. Vamzdžių. Taip. Toliau dumplių. Ir trečias kažkokių tai mechanizmų, kad paspausti klavišus. Nu, vat klaviatūrų, sakykime. Ir įvairiais laikais tie mechanizmai būdavo vienokį. Vat Graikijos laikais nebūdavo dumplių, bet buvo vandens statinės vietoj dumplių. Taip, vėliau atsirado dumplės. Vėliau vietoj klaviatūros atsirado tokie mygtukai, kad buvo galima tai tos mygtukus spaudyti. Ir čia nebuvo kaip klavišai, bet buvo kaip vat tokie mygtukai. Ir kartais tada skambėdavo garsai nuo tų mygtukų. Ir kai senovės Graikijos tradicija perėmė senovės Romą, žinot, vėliau, ir perėmė tuos visus vandeninius vargonus, ir jos dar labiau išvystė gladiatorių kautynių metu, ar ne, tada buvo vienas toksai miestukas vardu Pompėja. Girdėjote kaip žodį Pompėja? O ko jis garsus, tas miestukas? Toks kaip vabalninkas panašus, tokio dydžio. Ko garsus miestukas Pompėja. Net filmas neseniai buvo pastatytas. Gal žinot tokį ugnikalnį? Vezuvijus. Vezuvijus. Ir tas Vezuvijus jau mūsų eros pradžioje jisai išsiveržė. Įsivaizduokit. Ir paklojo visą pelenų patalą. Ir praktiškai palaidojo visą miestą, visą Pompėją. Ten žuvo visi žmonės, kas nespėjo pabėgti, gyvuliai, visi tarnai, vergai, visa kita. Ir įdomu tai, kad visi instrumentai, visi baldai liko. Ir vėliau, 20-am amžiui, mokslininkai pradėjo kasinėti tą Pompėją. Ir atkasė daugą. Atkasė ir žmonės, griaučius atkasė. Ir atkasė būtent vargonus, tos vandeninius vargonus. Dar vadinamus hidrauliniais vargonais. Taip, hidrauliu. Ir jau suprato, kaip jie padaryti. Ir net dabar YouTube galima pažiūrėti, kaip skamba anų laikų hidraulinių vargonų kopijos. Jie skamba taip švelniau negu dabartiniai vargonai. Ir mes jau toj pat jau išbandysime ir vabalninko didingą instrumentą. Tik tai įdomu, kaipgi vargonai vėliau pateko į bažnyčią. Įsivaizduokit, jeigu iš antikos laikų jie keliavo per gladiatorių kautynės, per amfiteatrus, cirkus, vėliau, po tūkstančio metų, jie vėliau atsirado ir bažnyčioje. Nes bažnyčioje jie, ko gero, galėjo atsirasti kaip kosminės harmonijos simbolis. O Lietuvoje jie pateko į bažnyčias ir į netgi galima sakyti, į pilis, turbūt, prie Žalgirio mūšį. Kas žino, kada įvyko Žalgirio mūšis? 1410 metais. Bravo, bravo. Ir įsivaizduokit, 1408 metais, dviem metais anksčiau, Lietuva į svečius pas Vytautą didįjį atvyko Ulrichas von Jungingenas, kryžiuočių ordino didysis magistras. Žinot, kaip dabar vat, prezidentai vieną pas kitus važiuoja ir ką jie daro? Tarėsi, čia politika, tenai sutartis sudarinė. Nu ir aišku, atveža dovanų. Ir aišku, tada kryžiuočiai atvežė dovanų Vytautui. Ir iš tikrųjų net ne Vytautui, o jo žmonai.
kas žino, kuo vardu buvo Vytauto žmona? Ona, jo žmonai Onai padovanojo daug dovanų, bet buvo dar ir du instrumentai tarp šitų įvairių kilmingų dovanų. Vienas buvo klavikordas, toksai styginis klavišinis instrumentas, visiškai naujovė, toks kaip, kaip dabar būtų devintas ar aštuntas iPhone'as maždaug. Kelintas dabar iPhone'as yra? 11. Taip, 11. O čia būtų 12, visuojant. Dar toks ateities modelis, klavikordas 15 amžiaus, taip? 15 amžiaus iPhone'as maždaug, tokio, tokios svarbos. Arba, arba kaip kokietnais labai labai sportinė mašina, sakykime. Ir padovanojo Vytauto didžio kunigaikštienį, žodžiu, Onai. Ir kita dovana buvo vargonėliai. Dar vadinami portatyvas, nes portatyvas, jis buvo nešiojamas instrumentas, galėjai nešioti, du žmonės galėdavo jį panešioti. O buvo dar net ir mažesnių portatyvų, kur vienas žmogus ant vienos rankos galėjo laikyti va šitai, o, o kita ranka groti. Ir, ir iš kitos pusės dar dumplytės tokias mažas kilnoti, tas, ta viena ranka. Ir matome dažnai tokius paveikslus iš 15, 16, 17 amžiaus, jais grodavo, žinot kas, tokia šventoji, visų, visų muzikantų globėja. Girdėjau tokia šventoji Cecilija. Ir aš negirdėjau. Bet dabar neseniai sužinojau. Tai žinokit, jinai dažnai vaizduojama, kad groja tais vat, mažiukais portatyvais ir angelai tarp jų irgi gėda ir dainuoja. Čia mes neturim tokių. Buvo žiek, buvo iš mūsų šventoji Cecilija. O ko jinai groja, palaukit. Būtent, jin groja nu, tokiais moderniais vargonais, nes jodi balti klavišai čia šių laikų jau turbūt inovacija. Bet vat, matot, angelai, Cecilija žiūri viršų, kryželis, viskas kaip turi būti. Tai vat, tais laikais į 15 amžių vargonai atkeliavo ir į Lietuvą. Čia prieš kiek metų? Prieš 600 metų. Kaip vat Šiluvos buvo jubiliejus, panašiai 1408 metai, irgi tuo metu labai labai svarbu buvo. Tai vat krikščionybė atėjo į Lietuvą panašių laikų ir atėjo iš vakarų vargonai. Jie pradėjo plisti kaip naujovė, kaip mechanikos stebuklas, po truputėlį, po vienolynus, po pilis ir po bažnyčias po to. Tai vat, tai ką mes čia turime dabar, į Vabalninkę, yra 19 amžiaus produktas. Jam yra kiek? Daugiau negu 120 metų. 120, daugiau negu 120, 130 metų, man atrodo. Taip. Ir juos pastatė garsus lietuvių vargonų meistras, ko gero pats garsiausias, nes buvo ko gero trys meistrai labai garsus praeity, bet pats pagrindinis buvo Juozapas Cerodavičius. Ir jisai pastatė va tokį instrumentą groti šitoj nuostabioj bažnyčiai. Žiūrėkit, kaip tinka bažnyčiai vargonai prie altoriaus. Kaip atrodo altorius, pažiūrėkit, kiek klasicistinės kolonos. Ar čia yra kolonai, kolonos prie vargonų? Yra irgi, vienas, du, trys. Labai dažnai vargonai buvo statomi kaip altoriaus atspindys, kad tiktų, kaip interjeras, kaip graži bažnyčios vaizdinė detalė. Ir ne tik detalė, bet ir, aišku, kaip muzikos instrumentas. Tai jūs jau turbūt labai nekantraujate išgirsti, kaip skamba šitų romantinių vargonų garsai. Pažiūrėkime, čia yra trys klaviatūros, trys manualai. Ir dabar išgirskime, kaip skamba po truputėlį visi vargonų registrai. Pirmas manualas, antras manualas, trečias ir net ir pedalai. Pažiūrėsime. Čia skamba principalas, bet pridėkim treitą. Taip. O toliau. Mikstūra. Taip. Trompeta. Oktava. Taip. Kitas principalas. Dabar žiūrėkit, kaip skamba pedalai, kojų registrai. Taip, principalas. Labai švelnus.
subasas. Labai tokie kaip styginiai instrumentai bosiniai. Taip, kvinta. O dabar, žiūrėkite, bus garsiau. Violonas. Taip. Žiūrim, čia truputėlį yra visokiausių mechaninių strigimų. Taip. O. Gana galingai pripildo garsą bažnyčios akustiką ir erdvė šitie, aišku, didingi romantiniai vargonai. Ir net naujelis gana piktai mane žiūri šito paveikslo. Įdomu, ką jis masto. Sako, o kodėl tu nepagroji garsiausių vargonų kūrinio? Žinau, kas yra garsiausias vargonų kūrinys? Johano Sebastiano Bacho tokata demol, taip? Kuris skamba taip. Žiūrėkite.
Ar žinot, kad šitas kūrinys gali būti net ne Bacho iš tikrųjų? Nors visi mes žinom kaip Bacho demol tokatą, bet jisai išpopuliarėjo tik tais šiais laikais, tik 20 amžiui, kai Holivude buvo pastatyta 1940 metais filmas. Fantazija, Disnėjaus filmukas apie undinėlį ir visus kitus pasakų personažus. Tai tik ta versija buvo tokia ne vargoninė, o orkestrui padaryta. Tai šitam filmukė, ačiū, šitam filmukė, o dabar net ir mano kojos magnizis, gerai, šitam filmukė grojo ne vargonai ta tokata, bet orkestras. Ir dabar šiandien dėl to, dėl šito filmuko, mes žinom demol tokatą kaip garsiausia Bacho vargonų kūrinį. Ir galbūt ne tik Bacho, bet visų laikų vargonų kūrinį. Bet Bacho laikais jis visai nebuvo žinomas šitas kūrinys. Ir nežinoma, gal čia net ne Bacho, o kito nors vargoninko. Nors labai labai virtuoziška kojų partija, matom, buvo. Ir, sakykime, galėjo būti čia jauno Bacho, tokio kaip Ovidijus. Taip, 16 metų kaip Ovidijus. Jis mėgsta, ką tu mėgsti šiais laikais daryti Ovidijų? Po pamokų. Krepšinį žaisti. O krepšinį žaidė Bachas 18 amžiai? Ne. Nebuvo net išrastas, jis kažką irgi žaisdavo. Akmenukais greičiausiai mėtydavosi, galbūt dar spagodavosi su kardais. Bet matot, tais laikais nebuvo tų visų žaidimų ir reikėdavo patiems žmonėms kartais linksmintis. Ir Bachas linksmindavosi, rašydamas muziką. Ir va, panašiai, grinai jūsų visų amžiaus Bachas galėjo būti, kaip parašė visų laikų garsiausią kūrinį. Iki šių laikų. Suprantat mano mintį, kad šiais laikais jūs gali kažką nuveikti labai tokio reikšmingo, ką po 300 metų žmonės sakys, nu, Ovidijus, sukūrė, padarė išradimą kažką tokio, vaistus nuo kokio nors lygos, ne tokį išrado, arba sukūrė raketą, į kurią nuskrido į mėnulį, ne, per arti jau mėnulis, Marsą, dar per arti, čia jau toje skrisim, bet į Plutoną ar Neptūną, kur nors, suprantat, jūs irgi esate ne per jauni tokiems dalykams, ir neaišku, kokia jūsų reputacija bus vėliau, bet mes galim ją kurti jau šiandien, įsivaizduojat? Tai va, mūsų vargonai yra mūsų instrumentų visų karalius. Nes nėra kito tokio instrumento, kuris galėtų išgauti tokius sudėtingus sąskambius ir skambėtų kaip visas orkestras. Jeigu čia sėdėtų du žmonės, čia galėtų groti keturiom rankom ir kojom. Ir netgi imituoti tikrai visus orkestrinius kūrinius ir pagroti vargonų visokius variantus, transkripcijas, kaip mes dabar vargonais vadiname. Tai vat, įdomu, kaip atsiranda garsas vargonose, ar ne? Pavyzdžiui, išjungime visus šituos registrus ir įjungime tik tais juos po vieną, kad skambėtų nedaug vamžių vienu metu. Va, tuoj. Čia tokia mechanika, kad skamba tik nedaug dabar. Žiūrėk, skamba principalas. Va šitas registras vadinasi principalas. Ir jisai skamba šitaip. Aiškus, tvirtas skambesys. O kaip skambėtų du principalai? Ar čia yra kokia nors oktava, dar žiūrėkit. 8 pėdų ir 4 pėdų principalas. O. Taip. Tai vat romantiniuose šitose instrumentuose buvo nedaug tokių aukštų garsų, bet buvo daug tokių žemų ir sodrių garsų, kaip girdėjom anksčiau. Ir dėl to skamba šitie vargonai ne taip šaižiai, kaip kitose kartais bažnyčiose, bet taip, galima sakyti, sultingai ir sodriai, kaip kokioj nors, kaip orkestre, galima sakyti. Taip. Ką mes dar turime? Mes dar turime fleitinių registrų, kurios skamba jau švelniau. Taip, čia fleitos. Jos imituoja tikras fleitas. Pavyzdžiui,
Tokias. Oi, va taip. Taip, trečia manuolė gal yra. Taip yra. Labai švelnus registras. Reikia labai įsiklausyti. Ir kartais girdėti šitų klavišų klapsėjimas. Girdit? Ir jis, tas klapsėjimas, mechanikos triukšmai, irgi yra instrumento dalis. Nes kaip atsiranda garsas iš tikrųjų, taip? Labai įdomus procesas. Nėra taip, kad iš karto vat, paspaudžiam klavišą ir vamzdis skamba. Ne, turi praeiti tokį tam tikrą kelią. Nes po mumis, vat, jeigu čia kur sėdi berniukai ir vat, stovi mano operatorius, po mumis yra grindis. Ir po tomis grindimis yra medinės balanėlės. Kurias jungia vat, pedalus, pavyzdžiui, vat, šitą, šitos garsus. Kai aš tik paspaudžiu kojomis vat, garsus, la, re, sol, do, vat, šitos garsus paspaudžiu, po mumis yra balanėlės ir jos sujungia pedalą, vieną klavišą, pavyzdžiui, arba pedalą, su po vamžiais esančiais voštuvais. Ir kai tik paspaudžiam pedalą arba kokį nors klavišą, taip, tada tas voštuvas atsidaro. Ir kai atsidaro voštuvas, tada iš dumplių suspaustas oras patenka jau į oro dėžę, suprantat? Ir net į oro dėžę, o į vamzdžius konkrečius. Ir norint, kad skambėtų konkretus vamzdelis, reikia ištraukti dar kokį nors registrą. Pavyzdžiui, vat šitą gražų registrą, kuris vadinasi trompetė. Į ką panašus šitas trompetos registras? Taip. Į trimitą nepanašu? Tokie labai labai šaižus, galima sakyti, registrai, jie imituoja pučiamuosius instrumentus, pavyzdžiui, trimitus, obojus, pavyzdžiui, galbūt dar žemesnius, tūba, kas dar gali būti, trombonas kojose gali būti, taip, fagotas kojose yra. Va. Čia fagotas. Taip. Jis toksai labai, labai toksai didelį spaudimą turintis registras ir jisai išgauna tokį nosinį garsą. Toks labai šaižus. Ir jis tinka bosiniams natoms išgauti, jeigu norim labai garsiai. Taip. Ką mes dar čia turim? Tai turime, reiškia, klaviatūrą, turime vamzdžius ir reikia dar turėti dumplės. Iš ko padaromos dumplės, kas žinot? Dumplės vatinais už mūsų yra. Jos labai įdomios irgi, jos turi tokį ratą. Ir sukant tą ratą, anksčiau, kol nebūdavo elektros, dumplės pumpuodavo tokie stambus vyrukai. Dar stambesni už mane. Jie vadindavosi kalkantais. Ir čia lotiniškas toks pavadinimas. Ir tas kalkantas pumpuodavo dumplės ir kai pumpuoji dumplės, tada oras patenka jau į vargonus. Ir tada gali vargoninkas groti. Ypatingai žiemą tai būdavo svarbi užduotis, nes šalta, reiškia, vargoninkas turėdavo susimokėti tam kalkantui turbūt keletą pinigų, keletą eurų, tais laikais eurų net nebuvo, taip? O kokie pinigai tais laikais buvo? Aš manau, kad galėjo būti rubliai, nes buvo Rusijos imperija tuo metu, 19 amžius, tai čia galėjo būti rubliai, ar ne? Rubliai, tam tikrai rubliai, ne tie rubliai, kurie buvo prieš 30 auksiniai. Metų, bet auksiniai kažkokie, taip? Tai vargoninkas duodavo kalkantui kažką, kažkokių tai gal smulkesnių, reiškia, monetų. Kopijų.
Kapeikų, teisingai, kapeikų duodavo. Ir tada kalkantas pradėdavo sukti tą ratą. Ir mano pirmoji pažintis su vargonais buvo nuo mažesnio instrumento. Aš buvau, man atrodo, kokioj trečioj klasėj. Trečioj klasėj ir nuvažiavom su mama į mažą Bagaslaviškio kaimelį. Ir ten buvo toks nežinomas instrumentas, nežinomo autoriaus, be jokių pedalų, tik viena klaviatūra. Ir mama 3 valandas tas dumplės pompavo man. Ir buvo gera treniruotė, kaip kokiam sporto klube jai. O man tai buvo smagus pagrojimas, ar ne? Tai vat, kas būtų, jeigu prie principalų pridėtume fleitas, pridėtume... Taip, fleitas. Taip, o gal ir taip. Išgaukime dabar garsiausią vargonų garsą, taip, ir galbūt grosime net ir kojomis su tuo pozaunu, su tuo fagotu. Taip. Kas norėtų šitais vargonais pagroti patys? Norėtumėt pagroti savo rankomis ir kojomis išbandyti ne didžiausius, bet muzikos instrumentų karalių. Ketvirtas pagal dydį. Čia yra ketvirtas pagal dydį instrumentas. Įsivaizduokit, ketvirtas pagal dydį instrumentas. Didžiausias yra Vilniaus Šventų Jonų bažnyčioje. O antras pagal didumą Kaune. Kauno katedroje, to paties meistro statytas, Juozapo Rodzevičiaus. O trečias? Nežinau, reikia pažiūrėti. Reikia patikrinti trečią. Trečioje vietoje bronzinio medalio laimėtoje. Bet ketvirtas lygęs už borto instrumentas čia yra čia. Čia galbūt tai yra 20-as. Ne ketvirtas. Tai gali būti ne ketvirtas, ne premijuotas instrumentas. Ne, bet šis antras pagal dydį. Pagal dydį. Jo. Jis labai pakankamai didelis, taip? Gerai. Atsirado savanoris. Koks tu vardas? Tomas. Tomas. Gerai. Apsikeiskim vietom. Taip, gerai. Apsikeisim vietom. Čia dabar linksmoji dalis. Gerai. Gerai. Linksmoji dalis. Mes dabar išjungsim kamerą ir galėsim pagroti visi.